Shaking it live, I'll be like, so yo, Christy, shaking it. Шуха! Давай, шерюку сдрыгит нам. Что он породит? И вьюда кенты, блядь. Бокс, обещали, грявши, нахуй, хуё моё, блядь. Шерингит нам. Штука, бенюна. Голова жаче с огнем на. Давай шейрінкіт нахуй, штука жманю нахуй, не був, що грявши нахуй, грейте. Дай, пацан, шейрінкіт нахуй. Шейрюку зберігіт нахуй. Дізгай шейрінкіт нахуй, десь не могат нахуй. Galima su šito prūdą nuvažiuoti dar mėną. Prokui važiuoja, pažiūrėna, nebizdina. Nu, šiai kitaisas. Pasitai, na, ir stovi. Matot, na. Ir jis įgyvėjus taip nestovi kaip šitas, na. Šitam viskas buvo. Va, pasitai, na, ir stovi, na, bet nieko, na. Pohuja, na. Штука жманю, блядь! Штука жманю, когда бус нам тогда грявши на бусу. Шерин, ют мокат ар не, блядь? Шерин, нахуй, пасакел, грейтай! Шерин! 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 Возживаем. Шерин, шерюку, зар. Штука жманю, суринься там. Вышки полазят, нахуй, и убыль гамма, кепт шанс.
Здорово. Ж нихуя не гад, ты ж маню, блядь. Нера, че ту ж маню, блядь, вообще нера, не буду. И сурик, блядь, штука ж маню, нена. Блядь, че вена жюрезу. Я ту, пидорас ебанас, на. Гаси билет, на. И уговай билет, а свякиду, на. Пожу, как там, на. Чубрас. Терпли, бля. Давай билет, она. Чё ты съебанас, на? Jūs galite laivų prašėjai dar ne, na. Žmonių nėra, na. Tai tu pakemarinsi, bilietą, kur bilietą gavęs, na. Gavusi bilietą, galėsi kemarinti, na. Darova, na. Važuka. Sąrašas. Čia reikit, na, kur užpisat. Bet negalit pašėjinai, štukai žmonių surinkti negalit. Aš nesuprantu, blėt. Karantinas stolina. Žmonių nėra, blėt. Sąrašas, na, aš nesuprantu. Man pačiam reikės savę šėjinį štolina. Aš galiu pat savę pašėjinai. Tinkui telefoną imam. Koks čia šūdas, blėt, Budweiseris, ne, kad nušneki, na, šūdas, sako, na, Budweiseris zaibys, na, amerikietiškas gargalas, na, amerikietiško recepto, na, Anglijoje gamintas, na, pok. Paklausyt apie vadovo kursus ir vierkus bus tada, kada bus 30 štukų žmonių mažiausiai, blėt. 30 štukų bus mažiausia, da, versiu kursus, na, apie verchatūrą, blėt, apie vadovą, na, ir panašiai, na, kaip tapti vadovą, na. Verpysiu kriaušiai, jeigu štuką žmonių surinksit, na. Šakai, tai kepsi ar ne, na? Čia krešiu normaliai. Biškį reikia palaistyti. Apmyš dar biškį reikia. Šio, blėt. Baigės gytis. Pradėžės. Kuo be danties dar, na. Na, man tas danties, blėt. Ką aš jau darysiu, na. Kada noriu, kur nusiprindyt, na. Pok. Kaip šaipį pakeltų normaliai, na. Stokį lukso, bet grupę, na. Kaip tiesi šaipį, na. Reikia nebijot pralošti. Gamblingo, na. Žinai, kas yra gamblingas? Tu satai už komandas, na. Satai už futbolą, krepšinį, blėt. Ir darai šaibas, na. Reik mokėti statyti, na. Mokėti statyti, na, ir žinot, už ką statyti. Už bet ką pastatęs nelaimėsi, na. Prisijung prie Luxo Bet komandos, na. Gauk VIP, na. Ir pažiūrėk savo mėnesinį pelną, na. Vis tavo štuką. Bus 5 štukas mažiausiai, na. Aš kur aš tiesėdžiu nulę, na. Čia ir jūkų, blėt, bus ar ne, na, kur?
блядь. Шашлыкюкас поруоштас нахуй. Važiuosim kėpti šašlykiuką, tai, na. Tokie rožių paukštė, na, kaip Maybachas padaudinas savo mergiai, panašia paukštė, na. Geresnė, blėt. Tokie paukštė mergiai padaudinas būtų tikrai geriau negu 100 rožių, blėt. Kas toras, na. Nu, matai, šašlakė kūna. Svaguniukai, blėt, grybai, blėt. Viskas, ko reikia, na. Ir biškai kiaulienas, aišku. Nedaug, užtenka. Kad nespėjo sudegti. Nu, aš jau cigarečių nerukau, senai jau. Man ta cigaretė, realiai. Tas paskas nieko. Surūkiai nebėra. Jūs šeirint galite ar ne? Štuką žmonių surinkti vadovų. Ne šiaip kokiam džumbrų, bet vadovų. Štuką žmonių. Tais laikais, na, per karantiną, na, jūs galėtumėt 10 štukų surinkti. Na, jeigu nebūtumėt tinginiai. Na. Tinkit pas mano šeiriną. Tai jau būna. Kiek šašlą. Reikia pasimti iš kelaus. Koks šašlas be laus. Na, kaip jūs galvojat. Šaltas, būtų vaizdės. Būtų vaizdės. Raimis du, blėt, darau, kokie žmonės, na, važuha. Važuha, na, kad vežuha, blėt, su mamonais, kentais, sėdėčiamais. Davai, sveika. Dabar gerai, na? Šaklas pabiškai kepa jau. Jis normaliai, na. Jau kvapas, jaučiasi zaibys. Eibins vadovo šukosina, blėt, nauja, blėt. Kujana. Vieniau nieko nebūna, blėt. Gauras, blėt. Jau 10 turiu, na, užtenka. Здорово, кентына, вожуха. Sharing it live, бля, то шпицет, на. Нам, блядь, продет реку, вот там шейкит, на, курва, позагёв. Играй ты, бля. Labai skaniai mėsa atrodo, labai skaniai. Saulėnas dabar net važiuoja. Negalima čia Anglijoje draugams atvažiuoti. Karantinas.
Да бауся, что я вообще курва, да, двигай, курва. Грявчин на бос, я вен залика. Под шаг. Да ты так уяс, верно? Круто. Суктука, блядь, породичу, наверное. Мажа ж маню, наверное. Пишу, суктука, кура, шкристо, крявча, кура, блядь, прокида, кема, наверное. Žolia pyva, na, kas ten. Jo, blėt, žolia pyva ten stovina. 10 štukų žmonių surinksit už vėsų. Marius Barasevičius, darova. Važuka. Važuka panašiai per dvižuką. Va, tokia va. Važuka. Paspirgėlis Marius Durova. Žuka. Zakonai, blėt. Aš zakonų neturiu, na. Šeirinkit, na, laimę, pasakiau greitai. Tai, šeirinkit! Vėjas, kurio pagilo, blėt. Šeirinkit laimę, blėt, aš jums parodys prikolą. Liūtas, na, uždarovo, liūtas sakalys. Važuha. Važuha, seniai. Žiūrėkime, kaip šaklas kepa, na. Ogi šaklas kepa puikiai, na. Kaip jis gali dar daugiau kepti, na. Jis puikiai kepa, na. Šaklas. Leiskai škaniai kvepa. Laurinas, Laurinas, na, uždarova, na, seniai. Važuka, seniai, kentams, na, va, tokia, na. Dėl tavęs, na, tai va tokio važuka parodysiu. Va, blėt. Važuka. Lauri, žiūrėk. Važuka! O čia aš yra važuka, blėt, kentam taip atiduot, reikia važuka, blėt. Supranti, blėt. Tu žinai, Madena, kaip kentam jau važuką yra atiduota mano. Kiek man? Patricis, patricis. Užpilka lausant šaklo. Jo, užpilšiu, na, nespėjo įsidegti normaliai. Jau pradės apskrutinėti, tai užpilsiu, dabar dar nereikia. Ką tai pradėjo kvepti? Kvepia, blėt, skaniai, labai, labai skaniai, kvepia, blėt, zaibys. Gerai zaibys. Važu, kad tau, Dovidai, sveikas. Aš jau čia senai gyvenu, seniai, 3 metai. Pažiūrėjau, kiek ką ten, normaliai, gėlės augia, blėt, va, rožės, na, buvo. Kriaušės, na, kur auga, blėt, ant medžio. Lauri, blėt, važuka, seniai. Lauri, važuka, važuka. Važuka.
где кебе, пизда. Еврейский не кебе, пизда. Охуенный. Что я хочу, лоус нам, уроч, сейчас посиемил, блядь. Сейчас не так 2 литра своего шоу. Похуй, то не бегерсу. А жену, когда я сейчас лоус посиемил? Я сейчас лымею, да. Kodėl aš laimėjau? Kodėl aš sadžiau, ublėjau už komandą, na, kad laimės rezultatų 2-0, na. Ir laimėjo, na. 60 svarų kišenę. Iš 2 coko. Iš 2 coko, tai 60 svarų kišenę. Pagalvokit, na. 2 coko investuoju 60 jau turi, blėt. Iš niekur nieko, na. Tai va. Pukui apsėda. Aš pats esu korona, blėt, seniai, ne, pis brodo, na. Kas ten dega šašlą kepa, blėt, seniai, netis prodana. Marek Mas, darova kaip tu, na. Važuha, atiduosi kentą barneną. Normaliai, normaliai, na, kaip tu, na. Pabėgai iš Ispanijos jau. Nebesirgi korona, na. Ar vis dar geri korona, blėt, aš tai būtų vaizdri, na. Prieš tai korona geri, buvo poku. Austėje, aš susidėsiu dantis tada, kada tau pizdą išlažyšiu, na. Čiūris skanų bus, pizda. Ypač tie grybeliai, na. Tokie skanus. Varvas, elė. Grybai kartu su mėsa kepa. Mėsos čia nedaug. Bet mes stengiamės valgyti, kuo mažiau mėsos. Reikmės tvorį. Daug mėsos vagyti negalima. Ypač tokiems kentams su mamonais kaip man, blė. O, blė, dušo, na, galus, na, matėt, na? Neišlaikė, reiškia, na, pizda, na. Eik tu, nahu, blė. Čia pizdėt stajagas nukryto, blė, eik tu, nahu. O, chujėt, blė. Pizda, man. Sudužo, na. Neišlaikė, bet alaus kurva. Šitas pyžius, nakui, neišlaikė, alaus, nakui, blėt, vieno. Reiktų, nakui, blėt, sudužo, nakui, kurva. Niek, baisovas. Turim kitą, blėt. Sveika, dada. Austėje, tu atsakysi už tą bazarą savo. Džumbrakiško bazarą savo atsakysi, karočiai, ir netgi dabar atsakysi, karočiai, gausi bilietą. Tu suka tu į baną, na. Viso, pisk nakui šiandien, nereikalinga, blėt. Tarp verchatūros, na, tarp kentų ir oligarkų, na, tu nebūsi niekada, na, aišku, na. Pisk nakui šiandien, viską, dingai, na, slidai, slidai, karočiai. Čia rimti kentai pas mane renkasi, blėt, rimti bakūrai, kentai, karočiai, ir čia prijunčiasi, na, normaliam laisvam gyvenimui. O ne taip, na, kažkokie šūdžiai, blėt, kurie ateina, na, šūdą pamaldą. Arba šliukos, na. Kažkokias jibanos, na. Kuris ateina pasipizdavot, na. A tas gasūnas darovas, seniai, važuha, normaliai viskas, na. Judam po biškį, matai, blėt, šlikiukas, na, kui. Bokso kriaušės, na, įsigvėjus, blėt. Šūdą nemalam, na, žinai, kaip sakat. Normaliai viskas. Ką pats gero, vaikina. Užpisa, kurva. Kurva, nelaiko, kurva. Tu, na, kui. Blė, kaip kujovai laiko. Važuka, seniai. Važuka, va. Mamonas, na, kui. Važuka, dvižuka. Išlaikėšį kartą, ką, blė? Žuha, dvižuha, raslabuha, dvižuha, kentuha. Bet, seniai, neslunkinam. O,
Na gerai, na. Bet. Šlikiukas, na, matosi. Tuos normaliai. Saibys. Nu ką, kentai, bet. Ką, kentai, bet. Viskas gerai, na. Ašku, kad yra seniai, bet. Nestungta. Laurai, tai palibomu, kad yra kanalas. Ta. Utangas TV, bet. Dzėla, prisijungta. Ir tai būna, aišku, tai būna, na. Būna, būna ir dienom, na, blėt, ir vakarais, na, visada būna, būna, na, prisijung, na. Butangas tai vyko lėdėti bet kada, na. Žinai, kad turėjai žvaigždę šiaurinę, blėt, važuką tau jaučiama, va, tokia, na. Važuką, va. Važuką, seniai. Nekuja, aš nekeršiu, na, ne toks žmogus, bet. Jeigu kam nors reikės, na, už mane keršys, na. Aš oligarkų saugo, tai esu, na. Mane oligarkai saugo, na. Man pohu. Aš nekeršiu niekam, na. Bet už mane gali atkeršyti netyčia, žinai, kai būna. Tad cigaro negaliu paimti. Čia daug cigarų yra viduje, matot, na. Negaliu paimti, na, cigarą. Ne vieną, na. Noriu paimti mažą cigarą. Šiandien yra didelių dakuja cigarų, matot, viduje, na. Yra maži, blė, cigarai, suprantat, na. Aš noriu paimti tą mažą cigarą, mažą. Prašėrinkit, blė, laifą, na, žmonių nėra, na. Štuką negali surinkti, na. Važukos net nematot, na. Va, blėt. Mažas, na. Matot, na. Mažas, na. Mažas filtras, na. Man dideli filtrai nepatinka, na. Jis per daug filtruoja, blėt. Filtruoja viską, na. Ronka man draugelis, na. Labai ahujenas, na. Draugelis, na. Tais gyvenime, nes nebuvom susitikę, na. Tai jau susitiksim, na, vieni kitiem į balsą šitus daužysim, na. Romka, atkeršys už tave. Tai palibomis, eina. Šeirinkit laifą, blėt. Negalit pašeirit, na, kur va ta ryta, blėt, į baną, na, žiūri, na, po 500 žmonių, na, ant superstore Instagramą, na. O jūs Facebook'e man negalit surinkt štukas, na, tai kad man čia bairit? Vaibakas tik prisijungtų, na, nieko darojo, tu apšinės nekalbėt, nebendrautų, šūdą maltų, būtų 5 štukos, na. Atsakysit už tą debilą, kur vasilė. Gausi bilietą, na. Kurva, urodas, na. Atsakėj, na. Asilė, na, gavai bilietą, na. Pohui man, supanti, pohui. Kontento reikia rimto, kad surinkt žmonių. Man pohui tas kontentas, na, aš esu rimtas, na, to užtenka, na. Kad surinkt žmonių, na. Man kontento rimto nereikia, na, aš pats esu rimtas, na, supranti, na. Kurio kontentas, na. Čia kontento reikia rimto, žinai kam? Džumburams tiems, tokiems kaip Maybachui, žinai, kurie šūta malą, blė. Kurie, blė, iš reklamų daro babkės, na. Iš reklamų gyvena, kaip čiorto į bainą. Tokiems reikia kontentų, bet ne man. Man pohu. Būna tokie skambus.
Вообще, че пусть пизда, я скану нам. То, что уж так кульверсы, короче, блядь, билета нахуй шаусу герой на. И глядь бег черед на. Viso gero, na. Matai, na, šitą, na, matysiu Duną. Dabar, na. Džiubras įbanas, na. Dovydas Petrauskas, jo, uvažuka, tau irgi, na. Užtenka žodžio, na. Kas ten per mocas, na? Kubatūrinis mocas, na. Štuko šinas kubatūra, na. Užvešiu kūro, bled. Du kvartalus į priekį, na, girdėtųsi garsas, na. 10 štukų žmonių surinksit, na, 20. Užvesiu. Kui jūs surinksit, na? Štukus negali surinkti, na. Dėkui, Ignai, dėkui. Tau irgi skanaus. Negalit pašėrit, na, kurva. Šeirint laifą, kurva. Sumest 100 šeirų, kurva. Kas čia yra, 100 šeirų sumest? Ką? 100 šeirų sumest negalit, na. Aišku, kad turiu Jonai, bled. Aš neturiu kategorijos, bled. Turiu, bled. Ir neturėčiau, toks grįtvo nesudvėtų pas man kiemė, seniai. Nesudumk. Kiek kilovatų, na. Kilovatų čia nais yra, bled, 93, jeigu nemeluoju, na. 138 arkliai, 148 arkliai. Tu atsakysi už tą kategoriją, džiubras. Džiugus, kad aš negaliu ten spausti. Tuoj pažiūrės kitą komentarą, na va. Jis pats kaip kategorija, na. Tuo aš tau šitą kategoriją, kur va, bilietą žausiu. Nors ne, pokloj. Praslysiu, va. Praslysiu, na, šitą kategoriją, pokloj. Nieko blogo neparašai. Kas ten barzdos vadovas, na. Čia nais, kas yra, na, kad. Čia nais yra, karo, čia viena dalis, o čia nais yra kita dalis. Žmogus būna dviejų dalių. Iš vienos dalies dalies, nu to ar turiu. Štuką žmonių negalim surinkti, ne. Štuką žmonių. Čia gerai gerai, pizda. Varsų paragatai. Paragauti reikia viškelį. Kaip jis iškėpėtas. Ir šmuks atrodo gerai, skaniai, blėt, kurva šaklas, tikrai geras, atrodo, blėt. Na, eik paragaut, biški. Blėt, karšta. Blėt, nikuja neiškėpė. Aišku, marinuoti mėsą, blėt. Geriausiai pačiam išmarinuoti. Būna visai kitaip. Tu už tą lašarą atsakysi, džiubras. Pisi nakui iš viena. Kaip tu nakui, blėt. Aš paspaudžiu, blėt. Kurva, kurva, blėt. Net nieko nespaudžiau, kurva. Čia za chujena. Iki tu nakui, blėt. Telefon pas man biški puliuoja, na.
kamerą, perėjim kurvą. Kokie dabar kamerą, blėt, perėjim. Kuzina. Nežinau, blėt. Vitalius, daru, vana. Važuk. Blėt, kaip aš nesimandu šitie šanklai rusiškai. Rusiškai, blėt, rusiškai šanklai, blėt, ir nekui neiškėpana. Aš nesimandu, kodėl. Kaip skaniai kvepa, blėt, bet nekui neiškėpana. Čia za šanklai tokie, blėt. Ahujienė, kažkokie tai, blėt, įdomus, na, ahuj. Kurva, nekui neiškėpa, blėt. Kokie kepa, na, ahuj. Nieko, na. Vis dar neda kepa. Įdomu. Žemės jau buvo numestas nekartą. Čia su kūnena. Nu, perengiu, blėt. Pasirodo ant ekrano, reikia paspaus du kartus. Tu nausiu, blėt, žiūriu. Va, dar yra toksai aparatas pas mane. Žoliapį įvena. Pjaut žolį. Atsisėdi, blėt, kurva. Važiuoji, na. Poh, keturatį. Ja, toks aparatas. Šituo ir gėmą važinėti. Dar alaus vienas liko. Vienas supisau. Išdūžana. Poh. Išdūžo, tai išdūžana. A, blėt, viskas normaliai čia. Ką, britva, na? Britva, normali britva, blėt, seniai. Sunku. Kas blogai su to šitą britvą, to man pasakyk. Nori spytą pamatyt? Važiuką. 320 spidometro, 200 mylių per valandą, blėt. Normaliai, normaliai, tikrai normaliai. Važiuoja gerai, greitai. Užsivedi, blėt, ir chujarį, na. Su tokia britva, kurva. Tikrai, normaliai, gan pachujarins. Viskas yra gerai. Blėt, kaip chujovai kepa. Nesupantu, kas čia yra, blėt. Atrodo, normaliai iškėpė, blėt. Nekuja neiškėpė, na. Neda kėpa, šaklį, kur. Blėt, ugnies normaliai lygtis. Karščio irgi, blėt. Svagūno irgi normaliai kepa, na. Viskas, čia atrodo, kaip ir gerai. Bet iš tikrųjų, nekuja negerai, blėt. Visa kuja. Jau tikrai, blėt. Laiko biškį reikia ir iškeps. Reikia tikėtis, na. Reikia tikėtis, kad reikia laiko biškį, na. Ir tikėkime, kad iškeps. Šaškai, na. Įsigvėjus, na, kur va, padaryt reisą, na, tai davai, išeinink, štuką žmonių surinkti negalėt, na, kuo jūs galėt, nieko jūs negalėt, apšė, stabėjau, nieko jūs negalėt surinkti, na, pravažiuot vieną reisą reikia, gerai, o, kur atstau, laiko, na, nu, bet, pogu, apšė, na, atrodo normaliai iškepės. Blėt, nestumk seniai, na, gausiu bilietą. Stumina, britvą kiek metų, na, esi. Blėt, blėt, britvą kiek metų mano motą, blėt. Nestumk seniai, na, stumina. Mmm.
понимаю. Так, 100 грамм. Еще не драл то. Бега, блядь. Закисит на курва, что? Тарданти курва. Юбрас. Юбрас. Скажи, бля. А что тут лежит? Вай, что ты наешь, ма, блядь? Ну, а ты как, нахуй, блядь? Сипяешь, для что ты, блядь, суричись, нахуй? Нах! Ну, ешь, ма, кадик, ну, не ты шанты, ты просто не взывай, нахуй. Важуха. Грибука, она как искептана. Дар карštas. Скану, блядь. Солом нахуй вообще заебись. Солом нахуй пиздец. Пожуха, Сяня. Тух, кто нахуй, кто еще бухвала. Пожуха, скажи, не лайка, блядь. Скажи, пожуха, не лайка, блядь. Кеще було, блядь. Штука, когда босс на на босс грявшит. Штука. Штука ж мне, блядь. Сваренься там две штука нахуй не, блядь. Когда босс штука ж мне уж на босс грявшит. Блядь, кому курва? Джанжама тут, блядь. Штука жмену нахуй, сурень, да это не нахуй. Дай ты! Куда камера кел? Нормально, матос. Саня. Čiapsėsiu kiek aš noriu, na. A tu už tą čiapsėjimą gauni bilietą. Ir viso gero. Važuką į dvežuką. Ir aš labuką. Reikia užvedus to jėžmo.
Paprikos puikiai tiks, na. Va. Paprikos, kuročia, blėt, zaibis, na. Man žiauri patinka paprikos, ypač keptos. Tuo iškepsim paprikas, na. Va, raudonas, blėt, kaip kraujas. Vampyro ašmenys, blėt. Jie skanu, blėt, yra tai grybai, tokie skanus, kad pizda. Grybus, kuriuo čia galiu vagyti vienus, na va. Nusiemus nuo to. Labai skanus, pizda. Atsakysit už tą amarą, kurva, džumbras. Vaikas, kurva, gavai bilietą. Ну, блядь. Давай 560 ровер, что так билет отводят нам. И виска, давай. Nežinau, visus turbūt suvagius, nu. Nes nuo iešmo vagius skaniausia, blė. Dar padažiu, ko biškiu sudėt, zidavo, šie būtų. A. Padažiuk, ar trūksta? O šitas padažiukas, kuo čia yra ypač ahujenas. Šitas padažiukas, blėt, vat, prie šašlų, na, labai gerai limpa, na. Aišku, čia bus reklama, na, vat, va, pažiūrėkit, na. Čia snakinis padažas, na, blėt, džiauris, kanus, na, Kėdainių, na. Jums reklama, na, iš jūsų 50 štukų, na, man, blėt, iki šiai, na. Labai skaniai, na. Tuo aš tavo atimsiu, na, galimybę rašyti, na, džumbras, na. Na, blėt, padažiukas. Už tą čiulpizį atsakysi, vaikas, kurva. Gausi bilietą, nu. Pesk nakušį. Dar vienas bilietą gauna, blėt. Škodė, džumbrų priejo. Spantu, blėt. Džumbrų, blėt, nemačiau, na, šimtas metų, kurva. Džumbrų, blėt, priejo, kurva. Pa
Пошел нахуй, чумброс, дай мне, давай билет. Лобай забей. Labai zėbis, nu iešmą vagyt, labai skanu. A tu bilet irgi pamėsiu nuo tuo. Viskas žiauriai, labai skanu, na. Achujėtina, galima, na. Dabar aš nežinau, ką čia daryti, sugalvoti, kur va kažką padaryti reikia, na. Dar nežinau, nenusprendžiau dar. Pagalvosiu dar. Ką čia reikia sugalvoti, padaryti. Su išanklais, blėt. Kur va... Nežinau, ugnis kažkaip, biškai paskirti ugnį, kur va. Širim, tas kur va. Šašlą kaip šašlą, bet normaliai, bet tai... Biškį reikia bokstot, na, tada ugnį, kurva, kurva, kurva. Biškį daugiau ugnies, vieną pusę. Gerai. Kepam toliau. Na, biškai kuvaldą nukryto, na, bet pokui, blėdė. Kurva. Štokios kuvaldos, blėdė. Kurva. Kitiščio, kurva. Ai, tu nakui, čia kurva. Normaliai. Pakyla iš karto, blėt, temperatūra, na. Kaip su kuvalda pisi, na. Temperatūra iš karto pakyla, blėt. Normaliai čia viskas yra gerai, blėt. Galim dėti toliau kepti šaštą. Pagrindės svagūnai daržovės. Šaštas kaip ir iškepęs. Realiai, su grybais. Pagrindės svagūnai, blėt, lūkia panakui, daržovės, paprikos, važiuojam.
Ха, jūs, blėt. Kas yra, kas yra, kas yra? Davai. Štuką žmonių, na, ir aš parodysiu, reikia bausti kriaušę. Jūs patys įsitikinsit, na. Kaip reikia bausti kriaušę. Štuką žmonių surinkti, galite ar ne, na? Jūs yra, kukuro, tinginiai. Jūs tinginiai esate. Jūs tingit, jūs nieko negalit padaryti, jūs esat tinginiai. Aptingia visi, na. Nu, kur tie žmonės, blėt? Kur tie žmonės dingo, na? Aš nematau tų žmonių, na. Štuką žmonių sureisit, na, ir aš nubausiu, greušiu. Dabar, na, parūkysiu, išgiausiu alaus, parūkysiu, su jumis pakūrėsiu. Štuką žmonių surinksit, na. Tada bus vienas K parašyta, tada aš nubausiu greušį. Tikrai nubausiu greušį. Tai jūs pašėrėkit, galit pašėrėti mane dieną. Tu aš tą primyšiu kurvą. Žinai kur? Į tavo klyną, na, gavusi biletą, na, pisinakui iš džumbras. Davai, šėrinkit, štuką žmonių. Nubausiu greušį, na. Štuką žmonių surinksit, nubausiu greušį. Na, cigariukai, blėt. Mėtosi patys, na. Jūs negalit surinkti štukas. Jūs negalit. Jūs to padaryti negalit, supratot, negalit. Nebus štukas, nebus. Aš matau, kad nebus. Jūs štukas surinkti negalit. Nesugebat. Prašėrit negalit. Kažkokį armatą skipsi, kuris nieko neveikia telefonų, kalba, karočiu, šūdo malą, blėt. Blėt, su mergom, tipo, šneka, bendrauja, na, tipo, ieško mergos. Jisai ieško mergos, blėt. Jis turi tų mergų štuką, na. Blėt, labai ten įdomu žiūrėti, na, kaip, kas ieško mergos, na, telefonų kalba, blėt. Pašėrinat, na, 100 kartų, blėt. Manęs negalit pašėrinti, aš normaliai, kai bendrauju, su jumis bendrauju viską. Uvažuką netgi atiduodu, blėt. Atblokuok heiterius, nikuja. Kaip trilijonas bus mano sąskaitoje, tada blokuosiu, nu. Pakol nėra, na, neblokuosiu nieko, nu. Štuką žmonių surinkt, galit ar ne? Kuris galit? Vieną reikia paragat būtinai. Vieną reikia paragat. Blet, kvepia tai gerai, na, visada. Skanūna, iešmukas geras. Mhm. Skanumėjus, blet. Tūkstas vieną dalyką, padažiuką, blėt. Tuo jūs, blėt, gausit bilietų, na. Bilietų biškelį gausit, tuo.
Nu, ko tą štuką aš maniau. Tuo jūs gausit bilietūną, kad čia prisikalbėjom, ačiau viršuoju. Pok, praleisiu, šį kartą praleisiu, jums pasisekė. Jūs praleidžiu. Šį kartą. Už tą salto, blėt. Gausi biletą. Šarūnas, Bajūras. Kas dar nori biletų? Saraka, dėkui, aš nebuvau dingęs. Važiuka. Kaip aš iššiepsiu, gausi biletą. Tai? Džiubras. Džiubras. Nuvarau, bet jinai labai retai čia eina. Nu ką jūs darot, aš nematau, čia ir. Tu aš įpisu vieną greužimą. Vieną įpisau į greušę, gruošę, visą greušę, pažiūrėkit. Vartas man. Mane smūgė į kurvą, pizdalą. Pažiūrėkit. Už tą gaidį, kur va atsakysi, džumbras, tu jibanas, na. Gavai biletą, na. Žvėris. Ką tu galvoji? Ką tu galvoji? Noris, o su mūsų, blėte, ką tu galvoji, senė? Siona. Iš galvos aš tau susipisiu, na, galiu tau pisti iš galvos, na. Dvidešimt štukų žmonių ir užkursų britvą, na, davai, šėrinkit. Kui jūs pašėrėsit? Nėra čia tų žmonių apšė, na. Nėra čia tų žmonių, na, nėra. Nubausiu ir kitą kriaušę, jeigu jūs štuką žmonių surinksit, na. Negalit surinti štuką žmonių. Nekuje. Jūs nieko negalit, blėt. Nieko. Štuką žmonių net negalit surinkti, man. Vadovai. Štuką žmonių būna. Štai pasakiau. Štai ir iki nakui, blėt. Tai, blėt. Apgavau, blėt.
Давай та иголка. Сука, блядь, виска нормально. Nu, kur tie žmonės, blėt? Nematau šitų žmonių, na. Nėra tokių žmonių, na. Viena. Nebėra žmonių, na. Jau nubaudžiu, na. Iš vieno daro, na. Nebuvo, vienas tikrai nebuvo, na. Nepis proto, kad buvo, na. Melagitų, na. Gausi bilietą, na. Gausi bilietą. Šiai buvo, na. Su temo, kur momentaliai, na. Bet nespėjau šiai jau temus.
žinau, kad tas dešrelės, kad iškepti. Nikuja nekepa tas dešrelės. Ką darys tom dešrelėm? Tai gerai, kad nemateina. Labai gerai, kad nemateina. Blet, tas dešrelės nikuja nekepa, aš nesuprantu, kas jums yra. Tam dešrelėm įbanom. The Bluetooth device is connected successfully. Kepa, po biškį kepa, bet labai labai, labai lietai tas dešrelės, va, jau biškį įsipūtė, ta, realiai. Kurva, vos nenukryto, blė, eik tu nakui. Dešrelės, pabiršiu kepa, na. Įvaldęs aš visus esu, blė, žaibauk, nu. Smažas tiesiog jis nevažiuoja per duobę, suprantys. Melagis yra, suprantys. Šutnai važiuoja. Normaliai, čia viskas iškėpė, tikrai normaliai. Normaliai. Viskas čia yra gerai. O kad čia biškį sutemo, tai čia pochu. Da pizdina.
Блядь, скажи, чудо. Если бы ты в ляге в той боль. Rimtas reikalas. Čia tu gausi kulką į galą vieną kartą, blėt. Jau gavai vieną.
Руха. Жуха, Сяня. Nepamiršk užsukti Luxobet Instagram'e. Жуха, две жуха, расслабуха. Šašlyčiukai jau paruošti, na, va, eina valgyti. Жуха. Ну ка, хебра. Эйс, маги, шашлычуха. Маля, виска, заебись. Исекипем виска. Ну, будем кряуще. И придера виска, нормально. Эйс, кружа из твоя. Не помиршките ушут по сармадой канала, зело. Zelo armadas kaip skys tarkas. O, tokie aparatai pas mane stovi. Vienas, du. Jis yra dar tikras įvėjus. Brodysiu. Žaliu sudėtų kapojame. O, blėt, iškepė dešinelės, normaliai kručiai. Šašlyčiukas normaliai iškepė. Labai zaibys. Surūta, viskas gerai. Nesudė, jie nieko grybai. Daržovės normaliai apskrūdė. Ir svagūnai. Svagūnai jie turi būti apdegintis.
Не без этого бегать, все будет. Я говорю, слабый заебись. Вожуха. Вожуха, движуха, слабуха. Не умеешь, что ты суд и лук собят. И надо, что спинник гамблинга. И ки.